Būtent Agnės Černeckytės žaidimo stabdymas bus vienas iš pagrindinių faktorių. Dabar Audronė Zdanavičiūtė iš užtvaros sėkmingai sužaidusi moksleivių lygoje, sumetusi 40 taškų. Černeckytė šokis su kamuoliu, atmestas kamuolys, Gudelionytė iš tritaškio ir pataiko tritaškį. Ir kai jai sekasi komanda tikrai klesti. Vėl perdamas Zdanavičiūtė, šį įsiveržė baudos aikštelė. Dominika Gerkytė nepabūgo dabar Černeckytės. Grįžo aikštelė Audronė Zdanavičiūtė, pasižymėti jai taškais nepavyko. Dovilė Lukšienė visiškai laisva po krepšiu ir koks gražus jos reidas. Ketvirtasis netaiklus po šavaitę. Ar veržys prieš Gudelnytę? Veržysi. Zdanavičiūtė gal bandys ieškoti komandos draugių. Taip ir atsitinka. Širinė Belickaitė. Dar vienos jos prasidėjo. Ir kaip gražiai pastebė dabar Emilija Grigaliūnai. Agnė Černeckytė, kurį laiką jau nepelno taškų. Ir tik apie tai pasakiau. Ir perima kamuolį iš Dovilės Lukšienės Audronės Zdanavičiūtė ir koks jos prasiveržimas. Kamuolys jau vilniečių rankose. Ir dabar kaip pagavo šį kamuolį ir tik laidos. Na dabar progą savo turėjo vilnietės ir dar vienas tritaškis. Vėl dabar gauna kamuolį Zdanavičiūtė, išprovokuoja pražangą ir trys taškai su pražanga. Taip pat meta Černeckytei. Ir Agnė Černeckytė, dar Lušaitytė laimiai, kad netoliese buvo Grigaliūnaitė ir ta pati Lušaitytė gauna kamuolį laisvą. 4 minutės jau yra sužaistas trečiajame šių rungtynių kelnyje, kol kas abi komandos nespindi rezultatyvumu. Ir dabar Dovilė Lukšienė randa Ligitą Tamutytę, kuri kairę ranką pelno taškus, kad jos galtinai nepaleistų iniciatyvos ir labai gražus Dominikos Gerkytės prasiveržimas. Vilnietės negali, Gerkytė eina po krepšiu, susiduria su Gudelnytė. Pastebi dabar visiškai laisvą Agnė Černeckytė. Abi komandos apsikeitė nesėkmingomis atakomis, čia Černeckytės reidas, kuris laikas laikosi. Reikia sėkmingų atakų vilnietėms, Gerda Rulušaitytė, Audronė Zdanavičiūtė, Dovilė Lukšienė. Koks jos tritaškis vilnietės nepakeis kažko kardinaliai, panašu, kad šis kelnys gali būti paskutinis. Černeckytė nuo kranto iki kranto, savaikštė apie pergalę galvoti yra labai sunku. Ligita Tamutytė imtynių veiksmais, Dovilė Lukšienė dabar rengia savo komandos ataką, nusprendžia pati aštrinti situaciją. Sidarevičiūtė. Metimas iš tritaškio pataiko. Jau tik 6 sekundės. Kokį metimą pataiko dabar Aistė Radzevičiūtė. Ir jau tik 3 sekundės, taigi paskutinis Audronės Zdanavičiūtės metimas netaiklus. Ir šios rungtynės baigėsi rezultatui esant 81-67.